Tai atspirties taškas buvo mąstymas apie tarpinės būsenas ir mūsų vidinės tarpinės būsenos, tarpinės erdvės. Taip atsirado oro uostas, kaip tokia tarpinė stotelė tarp kelionių vidinių ir išorinių. Ir oro uostas kartais tampa laukiamuoju, kartais jisai yra replika Belgijoje esančio krematoriumo, nes šitam spektaklyje mes irgi daug keliaujam per šiapus ir anapus vaizdinius. Tai kompozicija ir jo replika yra iš krematoriumo. Kai kam labai baisu tai išgirsti būna. Bet man atrodo, kad viskas yra gerai su tuo ir nereikia žiūrėti baisiai mirtį. Tai yra visiškai natūralus procesas. Turi atsiskleisti personažai. Kad va žiūri žmogų ir žinai, kad va, jis iš to tokio pasaulio, o šitas iš tokios šalies. O kitas žmogus, gal muzikantas, nu, tai labai matosi personažai žiūrėdami į kostiumus, į žmogų, nes kostiumas labai atskleidžia personažą ir iš kuris kilęs, ir ką veikia, ir tiesiog taip. Ir yra neįtikėtinai gražių istorijų, kur žmonės kreipiasi į mirusiosius ir su jais bendrauja taip, lyg tai jie būtų gyvi. Ir tai parodo tokį gražų mūsų santykį, kad kartais meilė nepraeina, nors ir žmonės iškeliauja. Padiktavo labai pati medžiaga, garso įrašų, tą, ką mes klausėme, ir norės kostiume nenaudoti daug spalvų, kad žmonės žiūrėdami kūrinį ir žiūrėdami, klausydami operos, susitelktų į žodžius ir į muziką labiau negu į vizualą kostiuminį, kad jo neblaškytų. Pati scenografija yra tokia didžiulė ir monumentali. Ir mane visą laiką žavėjo japonų tapyba, kur yra mažas žmogus, dideliai erdvėjai. Ir tai parodo savotiškai mūsų mažumą ir žvilgsnį iš aukščiau į visą, kas vyksta šitam pasaulyje. Ir galbūt nesusvarbinimą visko ir laikinumą visako.